Almost happened. Išprotėjimai. Pažiūrėk, šitaip greitai mėnulį sugraužė vėžys, išprotėję vilkai meta veidus į miegančią ugnį, ji neradusi mėnulio prieš veidrodį pasiražys ir klausysis, kaip plyšta dangus tarsi skaudantis būgnai, ji migdys vilkiukus sutalpinusi vaiko lovelę, padainavus lopšinę gėdė žvelgdama visi dangų ir pajus, kad viduj tarsi degantis rudenis gelia ir matys, kaip numirė vilkai po stalai susirango, kaip išvaikšto namus atidaro komodas ir spintas, paslapčia liežuvių užlaižydami vaško žaizdelę, pats mažiausias vilkiukas upelį seniai nuskandintas, savo mėgančius brolius iš vilkiško sapno jau kelia, jie pabudė iššoka pro langą ir bėga į mišką, virš lovelės linoja ir tai šitai baisiai gražu, jie suklupas iššaukia kaip vaiką, kaip mėnų išbliškus, bet juk tai tik neprijaukinamas veidrodžių šuo. Stiklinis. Šitas miestas ištirpsta bučiuodamas marmuro lūpom. Troleibuso valteliai pasrūva lakštingalų kraujas. Jų net mėno nespėjo suplėšyti galvas nulupom. Šitai pliptom statulo šviesos veris rytmetis naujas. Dar kažkur nubinzena šlavėjo su raganų šluotom. Velnio kūdikį tempėsi senis tarp rudenio lapų. Sproksta lempų planetos rankas, jei turėtum paplotum, vaikštai lyniai žvaigždžių lyg lankytum į svetimą kapą, taip nedrasiai žengi, bet levandos nukliko tau kojas, ir nupuoli lyg angelas dievas tau nutrina bambą, tik po to supranti, kad šis miestas greičiausiai sapnuojas, mes kivarpinę sapno žetoną girdėsi kaip skamba, sniegokėlės prašytusios indiškam drambliui iš kaulo, ir staiga lygus siūs fleitas, viskas stipriai minga. Nežinau, gal nebuvo net fleitų, tik paukščio apgaulė. Šitas miestas užstiklo, papurti, matysi kaip sninga. Žmogus su pižama. Vakar sutikau žmogų su pižama, kur bėgi upėse signalizuoja, iš gyvačių skopti metaliniai laiveliai. Lietus ant jo žaidė šachmatais, į savėjo nudėvėtum išlepetėmis rūkė burkuojančių balandžių falangą. Pasakojo man apie cukrinius Kristaus avinelius, koks jų dieviškas skonis, kad vakaras slepiasi jau keuroje kišenėje, mėgsta žaisti slepinių, su švirkštais ir raminamaisiais pablyškė saulės užuolaida prie lango. Ir viską darė be rankų, sakė moko būti savo koiškiams, nes rankomis verčia apkabinti tik save dėl artimųjų stokos. Kelsis į kitą upės pusę su sniego biletu, nes ir kloti pačiam nereikės, nes vienuolynė melstas galima ir klūpant. Tik paskui supratau, kai nuplaukęs laivelis paliko sveikišką kreidelės brūkšnį, kuriame skleidėsi balta gėlė, minkštai kvepinti sienomis. Papartynas. Tik vėjas įpučia žaryje boružės, narve ugnies, kurį apgraužė lietus, tavam sode tik papartynai, jame augina mirusiems sparnus, lakštingalos veidai fazanų ir visos paukščių karuselės jėtus, staiga šis sodas oro valtim, nuplaukia pasidaręs per brangus, nelieka nieko, net seną laikrodį, nurija baltos lapų pūgos, girdžiu kaip užžemė erdvės duris, vežime liuto dievo invalido, ir šitaip tuščia, tik snaigių veidrodžiai, planetų liūdėsio pabūkę, ant veido upės tūpdami, į melsvą gulbių lietų išsilydo, o kas po to, kiek pamenu, savęs kutenimas suplunksna spirito, mėnulio kojų lūžiai ir paukščių kraujas, tavęs šiek tiek ramios, dar prasiskėlęs kaktą tas, kuris nuo kryžiaus aiten Kristus krito, todėl dabar jo kambariu, sviruojančias erdves naktim remiuos, bet kas iš to, kažkas aplink anglim nubraižo degančią žvaigždes, jos tarsi mirus upė, kurioje, kaip dievo žiūrėkiai ant mėnulio kilpos kartis, jaučiu rankutės mažas uždengė akis ir klausė tyliai, spėki kas, nespėjus tarti sodas nutupė ir nugarui prasikala papartis.
mėlynoji. Jaučiu, kaip vėjas už rankos vedžiojasi kvepalus, kaip kvepia purslai alyvų giraičių žaibuojantys žvirbliai, tai laiškai paliesti ugnies origami ir šokančios kapugėlės, ir mėlis tas mėlis toks šonkulis ryto panašus į tave, upe veidę, po smėlio nebūta, tik akise šiek tiek pripustyta žiedadulkių, bet esi aptupę veidą, tarsi rytoj nieko nelieka, tarsi rojus tik tiek, kiek buvai atsimerkus per kuprą mėnulio, per švelnę žibuoklių alėją, kai liūtis kaip liūtai išpuldavo tyliai berūkančią dangų, paukščius iš pageltusių atvirukų, ir viską, kas grožis ir daiktiška, taškus sudėrojai, todėl nebeliko eilėraščiams, tik rūkyti ir žudyti žodžius pustuvais lietais iš pirmykščio lietaus, kur nebūta nei žvilgsnio, nei aklojo, tik paukščiai kvepintis krūmai, nerašyti laiškai ir dvejonės, kur niekas iki šiol neketino iš mėlyno šonkulio ryto sukurt tavo veido ir liūdno dangaus. Ačiū.